Aš iš vis pirmą kartą tokį aparatą matau, tokį bus labai toks šviečiantis, energijos kažkokios ten vaikšto, mėlyna, violetinė, balta. Aha, o kada tu jį pakliuvai? Gerai, dabar žiūrėk, regresuok, Viktorija. 3, 2, 1 ir žiūri, kaip tu Pati ten atsidūrė. lipau. Pati lipai? O tai čia kas, kas čia regeneruoji kažką, ko tu ten toj centrifugoj lipai? Ką jin tau Nežinau, dabar? radau aš jį, man jis patiko ir įlipau pati. Smalsumą. Nu, jis man Lip. šviečiantis, gražus, toks atrodo, ir įlipau. Tai gerai, dabar žiūrėk. O per tą centrifugą, gerai, dabar patikrink. Ar ta centrifuga yra tau destruktyviai veikianti, ar pozityviai veikianti? Nu, gal pakraunanti. O tai kur čia tą aparatą dabar radai? Nuėjau ir pamačiau, tada aplinkui juodai, bet man jinai va švytėjo. Aha, tai Nu, tu tenai kažkaip kaip taip matau. užsikrauni? Nu jo, bet labai jau ten taško gerai taip suka. Palauk, palauk. Taško tai vadinasi, tave tikrai pakrauna energetiškai. Ta visa batarika tavo, ta aš, ten tavo avataras sukasi ir tavo eterinis kūnas. 3, 2, 1. Aš matau avatarą einantį. A, tu čia tokį high level kažkokį atradai. Įdomu, kur ta centrifuga randasi. Tu jį sumažink dabar, tu pati save pasididink, sumažink tą erdvę. Ir pažiūrėk, kur ta centrifuga iš tikrųjų randas 3, 2, 1. Nu, kažko ant kažkokios žemės yra žaluma. Čia tiesiog nuimta yra, panaikintas pats vaizdas buvo, kur jinai yra, kažkodėl. Aš įlipau. Tai čia ne žemės planeta čia. Ne, žemės, ne žemės, bet Mhm. matau žalumą. O į tą centrifugą dabar ateina visi čia taip pasikrauti, ar kaip čia? Nu, kažkaip nieko kito aš pakol kas nematau. Gal man čia kažkaip, biškį ir, nu, pakišo, aš tik nežinau, ar čia gerąją prasme pakišo, ar blogąją. Bet kažkaip nieko blogo aš nematau, kad, nu jo, tokia Okay. ištaškyta išlipau. Aha. Gerai, Bet atsistatyk dabar, susiharmonizuok savimi, pradinę padėtį ne, atsistatyk. gerai, gerai, labai net veikia, eina savo net per rankas, perėjo tokia energija. Oi, negaliu. Ne, nu tai liuks tada. Aha. O tai vienu žodžiu, tu ją taip atradai, kaip tu skraidei, tu važiavai, tu kažkur buvai ekspedicijoje, kad atradai tą centrifugą, ar kaip čia? Nu, man atrodo, toks mano kaip laisvas laikas buvo, aš buvau, nu ką aš Ai, žinau. biškiai amizuotis nuvarė. Aha, supratau. Nu tai liuks, gerai. Labai gerai. Dabar kanalas viskas veikia, ok? Telepatinis. Labai gerai. Nu. Dabar Edita, Edita, kaip tau reikalai? Pajėzu, aš čia papuoliau kažkur į gyvatynas kažkoks, jaučiu ant nugaros man prie širdies kažkoks taip prilipęs, kaip būtų kaip vienas sparnas. Ten Tai demono ten, kažkoks. tai ten nuo tos vat moterytės tavo išdavo. Jo, čia viskas nuo jos eina, paskui matau virš galvos dabar pasimatė man ir gyvatė man šnypščia kažkaip, man tą akį trečią bando kažką daryti, kaip virš Nu, galvų, tai virš. gerai, mergaitės tada atsistojam aplinkui Edito visos mes trys, gerai. Nu, dabar duodam čado, duodam garo ir velniam, ir gyvatėm, ir visiems. Mes su skūdais esam, ir tokią energiją spaudžiam, aukštą, baltą energiją, kad visas gyvatynas, velnynas, o tai varo tiesiai stulpų į juodą skylę. 3, 2, 1. Da, to betrūko. Man tai Dar kažkaip yra. paukštelis tavo širdy buvo įdėtas, juodas toks Kažkas įkištas. širdyje, žinok, jo, nes man šiandien, tik šiandien pajutau širdį, vakar tai Bet per jis dar kažkaip gyvas buvo, bet juodas įlindo per paukštelis. kažkaip per sprandą jaučiau ir įėjo į širdį šiandien jau naktį. Gerai, tai dabar žiūrėkit. Aha, gerai. Tai dabar, Edita, kadangi žinai tą moterytę, ar ta moterytė čia taip paprastai ne, tai dabar jį uždarai į kolbą ją. Gerai. Ir tą kolbą uždedi tokį stiprų turbulenciją aukštos energijos kosminis antivirusinis. Žviegia tenai tie visi, žviegia, supranti? Žviegia ir siurbi su pompa į juodą skylę. 3, 2, 1.
vienas. Ir visą negatyvą, ką jinai darbė išsijojo, kiek jinai žmonių apkritė, kiek jinai merginų, va tą tavo kitą kolegę liūdną pasidarė, visos eina per mėsmalę ir atsikrato va šitų demoniškos jėgos iš šitos moters influencijos, tai yra manipulacijos. 3, 2, 1, visos eina per mėsmalę už to pažymį. O darbės sprogdini tenai su suspaustais energijos. Gėtiniais kamoliais. Kaip dabar tavo trečia akis? Tai trečia akis neblogai, kažkas per šoną jaučiu galvos, yra toks kaip paliktas, kažkoks kaip juodas, toks keistis, nežinau, derva. Gerai, trauk viską su savo energetiniam rankom. Tiesiog... Ir iš šono matau, kažkaip yra nuosėdos kažkokio. Viską trauksiu savo energetiniam rankom, traukiu, spausk viską į vieną kamuolį, kaip įgniužti, visą šitą energiją suspaudi ir išmeti į šiukšliadėžį portalą 3-1. Dabar stulpą pramuši savo telepatinį stulpą su baltu kamuoliu, kosminiu 3-1. Aplink save visą savo energetinį lauką, kupolą, visą savo tvirtovę išsiblizgini ir užsidedi apsaugas. Viktorija ir Ingrida irgi išsiblizginat, užsidedat apsaugas. 3-2-1. Aš dabar šiek tiek geriau. Prisipompuojat, pasikelia dabar visos dažnius. Dabar vadinasi, keliam dažnius. Frekvencijas. Frekvencijas tai yra judesis tas dažnių toksai, aš net nežinau lietuviškai, kaip vadinasi, vibracija tiesiog, vat, keliant dažnius aukštin ir pumpuojat va tokį, įjungiat mechanizmą, kad jūs atėrins kūnas keliasi dažnius aukščiau, daugiau, visis stipresnis, vieną žodžiu, dabar toks blizgantis kietas, su apsauga darot, kanalus išsičiustinat visus. Susikūpėm ir pakylam į tokią erdvę, aukštos vibracijas, į tokią vietą įlendam, užsidengiam, niekas prie mūsų čia negali prilysti, 3-2-1, visos esam su apsauga ir pradedam nagrinėti eterinę erdvę. Ingrida, ar tavo kanalas švarus? Man viskas gerai, aš jaučiu, kad gerai. Nebent ką nors mergaitė. Matyt, nežinau, man viskas gerai. Jeigu tau viskas gerai, tai puiku. Mhm. Svarbu, kad žinai, velniukų čia nebūtų. Mhm. Pas tave nėra velniukų, čia Editai matai iš darbo. Nu, suprantat, merginos, nu, kiek kartų aš jau pasakau. Aplinka mūsų iškepa, kol kas negalima išvengti, nes yra daugiau virusinių žmonių su virusais, tai reiškia interferentais, negu švarus. Tai nori, nenori, mes jau kiekvieną dieną turim tą. Apsivalyti ir susitvarkyti ir atlaikyti, žinai, tą stabilumą labai reikia atlaikyti nuo tų vilnių. Žviegti, tu turi ten savo balsą, kaip palėdėti ir nebėjus. Tai jinai manęs taip bijo, supranti. Žinau, bet apola ant kitų. Manęs, bet eina per kitus, supranti. No, taip, tau liudesys eina, kad nu kaip čia engia kitos moteris, nu kolektyvas yra, darbas vienoj vietoj dirbat, nu tai negali tai būtų tokie. Nu, kad visi stengias, visi ten tas gyvenimas neauksinis, dabar asme, atėjus, ar žinai, supranti, tiek laiko praleidė. Ir dar čia. Darbo ir dar jinai čia prisideda, supranti. Su savo, aha, vilnynais, nu baisu. Aš vakar tai galvau pasmauksiu aš čia turbūt be kaip sakyti, be liūdininkų, kur nors ten nusitempusi geriausia, galvočiau ją papurtysiu, žinoti. Ai, negai. Geras. Nu, gerai, tada mergaitės. Taip, žinau, čia nėra taip jau paprasta. Čia nėra jau paprasta, bet dėja toks. Nu, ką mergaitės dabar pranagrinėsim šiek tiek. Kokios iš viso energetikos vaikšto čia, kaip kas va čia. Nu va dabar tas jau lapkritis šitas, mūsų lapkritis ir 19 diena, ne, tai bus tas mėnulio užtemimas, o gruodžio 4 saulės užtemimas. Tai va čia bus tokie, ne tik tie užtemimai ar ne, pagal atsitą astrologiją, bet aišku bus tam tikros energetiniai pokyčiai ir aišku nei mūsų nauda. Nes blogiečiai dar vis stengiasi paspausti ant paskutinio, suprantat, pedalo. Tai va žiūrim, kokios energetikos vaikšto ir va 19 dieną mėnulio užtemimas. 3, 2, 1. Ar yra ruošiami kokie ritualai?
dėl žmonijos. Ką matot? Tai tiesiog taip. Tiesiog iškart taip. Ne, iškart jau net nereikėjo net klausimo to. Įsivaizduoja, ne? Gerai, kas už... Pilnatis, gerai. Kas užsiema ritualais? Kokios asmenybės, būtybės, kokie ruošiasi dabar būtent tai dienai, 19 lapkričio, daryti vat, ritualus vėl ant žmonijos pasąmonės. Nes mes esam tokia įdomi masė, suprantate, energetinė masė ir mus valdo grinai per pasąmonę. Kas dabar darbuosi su mūsų pasąmonė? Žiūrim, kurioje vietoje. Kokioje erdvėje, kokioje fizinėje plotmėje bus atliekami ritualai. Nes jau dabar jie ruošia, jau paruošimą daro, nes reikia visada pasiruošti ritualui. 3, 2, 1. Aš neišrišu, kur čia tiksliai, bet matau moterį su labai puošne juoda suknelė, labai plačia. Ir jo, matau, kad tai fizinė moteris yra kažkokia, jinai šviesi yra, nu, to, kaip mes, šviesus. Ir pasiraudonavusi neturi skruostus, taip gan žymiai kažkodėl, nu, vat, taip pasipuošusi jinai tam ritualui. Nu, ir jinai čia prie kažkokio stalo jau yra, kažką jinai čia darys, bet matau, kad moteris yra čia, aišku, kažkoks aukuras. Kokioje šaly tai vyksta tada, Viktorija, pasikabink aukštai? Ta žemė, man eina ir Vatikanas, bet man ir ėjo Baltieji rūmai. O jo, Baltieji rūmai? Jo, net jie man pirmiau Baltieji rūmai ir net gal galvojau kažkas iš tų, kaip, nu, valstybės, kur tie, nu, kaip tie darbuotojai, kur visi dirba. Kongreso? Nu, tikriausiai. Kas deputatai? Iš tų, aš nežinau, kas ten tokie, bet prie valdžios, taip sakant, net žmonės, vyrai, su kostiumais mačiau. Nu, šakės viršūnė, ne? Kad jie užsijama tokiais reikalais. Gerai, o tai Klintono bobata, Klintonienė, turi kažką čia susijus su to? Hillary. Bet jinai daugiau dalyvė, taip kažkaip, jinai kažkas tai veda tas visas ceremonijas. Gal trys bokuriukai kažkokie vedas. Tokia garbės trečias jaučiu, jo. Tokia, okay. Labai, Selė vadina, ne? Jinai juokias, aš matau, tokia kažkokia nenormalinė. Nu, taigi demoninė, nu, tai demono apsėsta visą. Žyba netakys iš pasitenkinimo. Siaubas, ne? Tai jie dabar šitą ritualą, visą šitą informaciją darys ant ko, ant Amerikos ar ant viso žemynų? Ant viso, tikriausiai gal Vatikanas yra ta ašis, o kiti palaiko, nu, kaip turi tiesiog va, daryti. Va, va, tai. Man irgi, na, kad visi, kas eina į tamsą, man prie pradžių tai rodėsi miškas, kad susirinkę ir raganos, tos kažkokios, kur praktikuoja juodą magiją, tiesiog be Vatikano net. Matau, kaip laužus degina. Čia tiesiog man eina, kad visi, kas užsiema ten to witchcraft su tuo. Taip, okay. Dabar čia visų toks laikas, jie kažkaip labai su tom energijom gerai gali išgauti kažkokį rezultatą gerą. Tai aišku. Įvairiausios dalykus, ne tik politinėme, ten iš vyrių galių, ten traukti kažkokiu ten... Nu, todėl, kad keičiasi energetinis levelis, merginos. Dabar tas energijas labai gerai galima pagauti, bet suprantat, bet aš nesuprantu, kodėl tiek daug dar apsistų tokių vatsėlų žmonių, kad užsiema juodą magiją. Aš nesuprantu, ką jiems dar smegenyse netyna, kad juodoji magija, nu, į kur mus nuveda į destrukciją. Bet toks vaizdas, kad jie nesuveikia, kaip bepročiai, apsėsti. Apsėsti kontrolės eina, tai kad nori kontroliuoti ir net kai kuriam atrodo, kad ta kontrolė net neslysta iš jų rankų, kažkaip taip atrodo. Taip, jie dar įsitikinę, kad jie dar... Tie aukštumuose, kur ten žino visą bendrą vaizdą, tai jie žino, kad čia gali keistis, bet kurią akimirką. O tie žemosios... Tai tiesiog kaip išpratėjo, jo, čia mūsų, kaip jų pasaulis būtų, manai, nuo toks jausmas. Šakės, ane. Gerai, tai ką, kviečiam druidus, merginos, kviečiam druidus, vienu žodžiu, rodom visą šitą darimą.
Vagins užsiėmimą ir kviečiam visas atsibūdusios sielos, kurie išreiškia savo valią ir mes atsisakom. Aš suprantu, jeigu jūs burtumėt ant savęs. Aš suprantu, aš visą laiką sakau, aš burtus pateisinu, magiją pateisinu tik tuo atveju, jeigu aš darau ją dėl savęs, dėl savo asmeninio dalyko. Tai reiškia savo, man pačiai. Bet jeigu tu pradedi liesti vat kitą žmogų, kitą asmenį, kitą būtybę, kitą kūrėją ir prieš jo valią darai kažkokias makaliošės jam, nu žinokit, čia yra jau nusikaltimas. Suprantat? Tai va dabar mes išreiškiam visi savo valią ir nepriemam ir anuliuojam bet kokius burtus mūsų visuotiniai pasąmoniai. Bet kokia juoda magija, jinai nebeturi mūsų veikti. 3, 2. Vienas. Visi druidai dirba ir anuliuoja šitas nesąmonės. Man kažkaip eina, žinokit, mėnulis, tas užtemimas, kad reikia pasižiūrėti, kas ten temdo tą mėnulį. Gerai, eisiu. Ir dabar, kažkaip kodėl? Matau, kad druidai uždėjo vėl kažkokį tai skydą, kad nesiektų to mėnulio, ką jos burstinai, ką darys, kad nesuveiktų tas taip stipriai. Labai gerai. Šaunuolė dabar, Viktorija. Žiūrėk, vadinas gaunas taip. Jie padaro burtą. Burto intencija susidaro toksai magija tai yra energija, okay? Jie padaro, sukoncentruoja vieną magiją. Ta magija turi nueiti faktiškai į universą, kad realizacija įvyktų. O jie dabar kur siunčia? Jie siunčia į mėnulį. Mėnulis perdirba šitą energiją. Ir tada duoda didelį pliūpsnį. Gerai, kas priema šitą energiją, analizuojam šitą vat procesą, kas po burto padarimo, kas va šitą sukauptą energiją, energetinių didelių burbulo sluoksnių, tą didelę va tą energiją, kas priema mėnulyje, kas jie apdirba? 3, 2, 1. Kokios būtybės? Aš suprantu, kad prieš tą mėnulį, aš nelabai ką pamačiau, ta prasme, nelabai suprantu, kas prieš tą mėnulį atsistoja, ten kažkoks juoda masė, rutulys kažkoks matau, bet aš nesuprantu, kas čia tas rutulys juoda. Man tai apskritimas toks yra. Jo, kaip skydas. Kam jisai priklauso? Nu va, gerai, kaip skydas, kaip kas, kažkieno čia skydas, kas jam priklauso? Ir sakyčiau, net skydą užtemdo. Net mėnulis pats yra labai stipriai apkrėstas, atrodo, kad jis net kaip būtybė kažkoksai biškiai reiškintis blogai. Ir bet jame dar kažkas irgi ten yra kaltė. Nežinau, nu kažkas lyg yra jame tenai, kas jį apkrečia. Nu tai mėnulis, viską nėra tas kūnas, žinai, tikras ten tas atvežtinis jisai. Artificial toks miškiai. Gerai, o tai kas tas juodas skydas, juodas diskas, juodas filtras? Kas tą juodą filtrą stumdo? Kam jisai priklauso? Apšviečiat visą aplinkui tą juodą filtrą, viską žiūrit. Nu, kapišoniniai, bet va dabar kaip apšvietėm, tai nukrito jiems ir tie apsiaustai. Nu, toliau. Davai. Nu, maudimukai stovisi, kuo čia. Kažkokia sudžiuvelyje, čia jie. Nu, tai aišku, dėl to ir dedasi apsiausius, kad nematytum. Kažkokia permatome kažkiek. Ok. Kas apie būtybės iš kokios planės? Kažkokia plokštuma yra, ten viskas kažkaip stumdosi, aš nesuprantu, tik automatizuota. Ar čia jie rankinių būdu, bet kažkaip ir taip man ateina. Nu, energijos ten kažkokios yra sukauptos, gūsiai ten tai. Tai kam jie čia užstumdo tada, kam jie uždengia, čia jie uždengia tą mėnulį, ne, ar vadinasi mėnulį aptėmimas? Ir čia naujas kažkoks jo aparatas, anksčiau jie neturėdavo, matau, kad tai naujas čia jų tas skydas yra išleistas naujai. Ok. Dabar jo įdomu, kam jiems jau reikia čia.
Gerai, žiūrėkit, gerai, užstumą jie tą skydą tada ir tada visi žmonės žiūri tą mėnulį. Jo, čia aptėmė, aptėmė. Ir tada kaip veikia šita mūsų pasąmonė, kaip veikia visas šitas mentalas? Iš tikrųjų, kažko mes nepamatom, čia yra apdengimas jų ritualų. Nuo ko? Gerai, nuo ko, va, nuo ko. Mes ir žiūrim į tenai, ne, nes užtėmimas įdomu, bet mes nepamatom to ritualo, jie uždengia su to skydą. Neidentifikuojam ritualą. Nepamatomas tada, kas vyksta mėnulyje. Tai čia kažkaip su šydu bendrajo prasme, kažkoks energetinis šydas gauna. Ne tik mėnulyje, bet ir čia visur kažkaip. Gal čia krenta ir ant pasąmonė tas toks kaip filtras nematymo. Nu va. Kažkas jos susiję su paslapčių dar didesnių įslaptinimo, man toks. Tai dabar žiūrėkit, nu gerai, daro žemės plotmėje, čia tos ritualos viziniai plotmėje, o paskui daro tai, ką ritualas atliekamas ir pačiam mėnulė. Man dar taip, kaip žiūri į tą žmonės, targim, į tą skydą, ar ne, man taip per jį aplinkoje peina žmonių energija, nu, nuo tų žvilgstų man toks rodas. Ok, gerai. Ir kažkiek susiję, tai su ritualu dadeda energijos jiems tam ritualui. Nes intencija, eina. Apgobė mėnulį. Man irgi eina toks, kad surinkėjęs tas skydas, ta prasme, siurbė tas energijas, aš jaučiu, kaip eina energija į tai skydą. Faktas, čia egregoras jau gaunasi. Dėl tos intencijos, tiesiog ir tų raganų visų eina tos intencijos kažkaip į tą skydą, kažkaip jos ten tikslingai. Pakrauna, taip, čia yra kryptis, teisingai, intencijos kryptis. O paskui, ką jie daro su to skydu, aš negaliu pasakyti, nes panašu, kad jie gali stumdyti ir savo pasidaryti, kaip jiems patinka tą energiją kažkaip pat. Ką jie čia kalvoja? Stumdosi. Ingrida, ką tu norėjai sakyti? Palaukit, merginas. Aš sakau, žmonės, kai žiūri į mėnulį, kaip keičiasi fazės, yra labai daug žmonių, kurie mėgsta į mėnulį žiūrėti, tai kai keičiasi. Jie dėl to tai ir pritraukia tą visą intenciją, nes kuo daugiau žmonių žiūri į tą mėnulį. Kaip, kadangi jisai keičias, dėl to automatiškai visi ir žiūri į jį. Ir tuom pritraukia tas visas energijas. O aš mačiau magiją, tai kaip integruojasi, kaip tokie kamoliai sueina, subėga į tą mėnulį, kaip į patį tą mėnulį kažkaip integruotųsi tie. Magija tokių rytulių, tokių pavydalų. Tas mėnulis kažkaip paskui spinduliuoja atgal tą visą ir, kaip čia pasakyti, tą tokį hipnozę tokią. Einama, kad kažkaip susirbė tas intencijas, o paskui tas mėnulis atgal gražina į žemę. Kai jis vadinas perdirba kažkaip, tai tos dažnius perkyčia ten. Pasirbė, taip, viso ploto man eina, nes jis toks. Ir aišku, vykia viskas negatyviai, ne? Nu, labai hipnotizuoja nemalonas man jausmas ir visą magiją kažkaip į tą mėnulį susikoncentravot realiai. Nu, magė ta juoda tikriausiai, štai balta. Intencija, gerai, kas su tavo šito negatyviu ir kas su šito magė, kurią dabar ruošia 19 dieną lapkričio daryti, kurią vietą jie nori slopinti, ką nori daryti, ką nori manipuliuoti, į kurią vietą jie koncentruojasi, nu, fiziniai plotmiai, kokie čia turi būti veiksmai 3-2-1, į kurią vietą koncentruojasi? Man tai spaudžia galvą. Galva, akis, kažkaip toks kaip filtras dedas man ant viršų. O gerai, ką jie nori pasiekti šituo ritualu? Koks yra tikslas ritualo? Suprantat, kai darai ritualą, tu turi žinoti, koks tavo tikslas, ką tu turi pasiekti su tuo ritualu. Koks bus rezultatas? Ką? Užspausti galvas, kad tokie būtų žmonės prislėgti, prispausti tokie. Nu, tokie kaip... Depresija. Ergo tą sistemą visą išlaikyti, nes čia kontrolė eina ir tas spaudžia, kad nu, mes nebūstume iš tikrųjų. Viskas, aišku. Ne, nu, žodžiu, slopina tą telepatinį kanalą. Taip. Viršų galvio čakrą. Ir matomumas susirgymas. Akcentas krenta ant Amerikos. Abiejų žemynų. Nori Ameriką pridusinti, prigesinti. Labiausiai man toks, net nuo Vatikano toks eina į viršų ir tada žemyn į Ameriką. Toksai, vat, kaip paleidžia, kaip misilį paleidžia ir paskui žemyn mušose, ne? Toksai zigzagas.
Tai dabar žiūrėkit, nu tai merginos, taigi Amerikoje dabar ką padarė, kas įvyko. Pagaliau tas aukščiausias teismas atmetė mandatą, kad Bideno administracija ką pripažino. Dėl tų priverstinių skiepų viskas, jie nebegalioja šitas mandatas Bideno. Man aukščiausias teismas pasakė, nu tai žinot, kad šitiem juodekam, kurie daro šitos bitkus, nu nepatiko šitas, suprantat? Tai va dabar jie stiprina būrę, kad kažkas vėl įvyktų. Nes atmetė viskas. Nebeveikia šitas mandatas Bideno padarytas, priverstinių skiepai. Neveikia. Viskas anuliuotas yra per aukščiausią teismą. Supratau, tai va čia jie nori vėl spausti Ameriką. Nu gerai, duodam didelis ten bombas, paleidžiam, didelis kamulius, anuliuojam šitą vat magiją, kiek įmanoma, šitą filtrą iš viso irgi išmetam į juodą skylę, panaikinam, suspaudžiam į vieną vietą ir išmetam į juodą skylę. Jokių čia spaudimų mūsų galvos. Nuogi jie bus. Mhm. Viskas tegu iš... Nuogi. Ai, nuogi. Mhm. Jeigu viskas išlenda į paviršių, kuo daugiau atsiskleidžia tiesos. Mhm. Kuo daugiau atsiskleidžia tiesos. Nedarau, kad žmonės pamatytų juos, o kokios yra būtybės. Būtent. Kuo daugiau, kad pamatytų žmonės iš tikrųjų, kad mes čia ne vieni ir kas mus vadovauja, kas mus šitaip manipuliuoja. Labai gerai. Nu, tai vienu žodžiu čia tas magės, vienu žodžiu ritualai. O paskui ketvirtą dieną gruodžio saulės užtemimas. Suprantat, merginas? Nu, ką per saulės užtemimą ruošias daryti? Kas ten? Nu, man kažkaip stipriai rodo saulė, neatsilaiko kažkaip per šitą ritualą. Labai gerai tada. Ne, ne tiek... Nebus tokia stipri intencija, mano, nu nebus taip stipru, aha, čia, ką jie darys, man taip pat labai. Labai gerai, labai gerai. Man irgi tokia šviesesnė energija, nu, negu per mėnulį. Nu, tai labai puiku tada. Nu ką, transformacija vis tiek vyksta, mes niekur nepasidėsim, dabar reikia tik tai plėsti pasąmonės, burbuliukus mėtot visiems, visai žmoniai, visai žemelį, kad žmonės būdintųsi ir kad nustotų bijoti. Ir kad nustotų bijoti, vat, elgtis pagal save, ne pagal taip, kaip kažkoks ten tie politikai nusprendė, pagal save. Dabar žiūrėkim, susikoncentruojame į Europą ir pasižiūrim, kas dabar vat, vyksta, pavyzdžiui, Austrijoje. Vat, pažiūrim, kas dabar vyksta ta beprotybė Austrijoje. Sakė, jeigu kas nors išės iš lockdowno į lauką, iš karto turi susimokėti baudą 1500 eurų. Žiūrim, kas ten smarkiai spaudžia Austriją. 3, 2, 1. Reptai, man eina kažkaip, nu. Uh-huh. Tie, kur policininkai, tai reptai, kur ten vaikštinė patenkinti. Tai ką. Nu, taip, šipsos. Net YouTube irgi matosi visur nufilmuoto. Šipsos iki kiekvieno. Nu, tai duodat smūgis, biškai prasmūgėm visus šitos reptiloidus, gerai. Duodam didelį smūgį. Bombas į politikus, į reptus ir visus šitos lockdownistus. Iš kur jie gavo šitą planą, kad reikia dabar lockdowną daryti Austrijai? Iš kur atėjo įsakymas 3-2-1? Tokį didelį štukojį pamačiau čia praizgytą. Čia turbūt tas bus iš pagrindinio centro. Eina iš nu, tos Seimo, aišku, man eina ir paskui jie veda vėl į tą centrą Europos. Tą centrą, Europos politinį centrą turiu omenyje. Gerai. Nu, tai sprogdinam šitą aštunkuvai, numetam šitą aštunkuvai, 3-2-1. Nes pakol kas dar nėra kitur lockdownų, tik tai Austrijai, bet sakė, tuoj padarys, Vokietijoje atsičia ruošęs padaryti, ar ne? Nu, jo, aš kai girdėjau, kad daug kas čia ruošia. Yra įdomus. Gerai. Nu, toks įdomus vaizdas, kad man tai aš mačiau tokią lėkštelę per visą tą Austriją, nu, atskridus yra, ir jinai kažką kaip sniegą atrodo leidžia. Nu, ir dengstis, tada, kai paminėjai Vokietiją, pamačiau kitą lėkštelę. Ir toks kaip skydas vėl daromas virš tų šalių, kad nesusijungtų su kosmosu. Tokia, nu, stato stabdį virš jų, virš tų šalių. Kad nesibūdinti žmonės, ane? Visiškai tokį kalėjimą daro metalinį. Nu,
šakas. Ir kažką leidžia, sakau, kaip sniegutė atrodo, sniegas, matau, kad... Eterinė erdvė, ne? Ja. O kaip veikia tas sniegas žmonių pasąmonės, pažiūrė? Stingdo, nu, kažkaip iškiai juos ir apsilopina, taip. Pažiūrėk, visi net nejuda Austrijai, net neprotestuoni, jie juda nieko, jis yeah. Šiandien numirė. Visiem burbuliukus Austram pamėtom ir parodom, ką daro jiems, parodom, kas jiems čia bus, kas jį laukia, nu, čia negerai yra. Gerai, tada ta lėkštė, ta lėkštė iš kur yra atskridusi su to visus negučiu? Kas vasintė tą lėkštę čia ir paskui Vokietijai? Kas, iš kur tos lėkštės atskrindo? Aš vat ir bandžiau čia, kas tai iš kur čia yra tas viskas, bet pirmą ką parodė, o paskui vat ir sunku nuskaityti, aš nelabai matau, iš kur atėjo. Nu čia matrica dirba. Gerai. Nu tai sprogdinam tos lėkštės, parodyk visom, vat visom dabar telepatėm, parodyk prabūdusiam sielom, druidam, metam visas tos lėkštės, surenkam tos negučius, visus irgi išmetam. Ir jos išskrenda iš visos, tai tik gavo šūvų kelius ir išskrenda. Na tai, ne. Bet tu galit pagalvot, ką veikia samom? Galit pagalvot, kaip dirba samom, nu? Gerai, o kaip Italijoje tada edita ten reikalai su jūsų tais lockdownus ir green passai? Veda green passus ar neveda? Ar jau įvesti, taigi jau senai įvesti. Ta prasme, pas mus nėra taip kaip Lietuvoje. Pavyzdžiui, nereikia dar parduotuvėse, žinai, ten reikia tik tai į darbą reikia turėti, žodžiu, ir ten, man atrodo, einant, nu, į kino teatrus, ten tos restoranus. Supratau, nu, tai čia nesame, okei, supratau. Vienu žodžiu išvė. O tai negana, kad Green Passą atsisako Europos pačiam Briuselį parlamentai, ten šneka ir atsisako tų Green Passų. Tai kas čia per nesąmonė, kas čia per baidyklos, nu? Kaip jie vienas su kitu nesita, jie beprodybė, nu? Man rodo, kad ten ta valdžia labai paėmus, tokia man eina, net, žinai, sąsojo su... buvusių fašizmų Italiją, nes tas, aš atsimenu, Musolinį. Ten toks eina energetika tokia toj vietoj, kur va ten ta valdžia tokia bjauri, žinai, jie savo labai daug leidžia, jie visada savo daug leisdavo, tik dabar viskas eina į viršų. Ir žmonės Italai šiaip jau seniai tą žino, kad čia kažkas negerai, čia faktas. Tik tie, kad aš matau dabar man tas Dragis velenda ir atrodo, nu, ką jūs mums padarysit, žinai, jūsų rankos surišto, žinai, jiem visiškai ubagai tie talai atrodo. Taip. Visiškai kvailiai paspausim ir eis, supranti, nes labai stipriai prispausta liaudis. Ten faktiškai šizmas toks neoficialus, tai jau čia ne dabar prasidėjęs iš tikrųjų ten. Gerai, tada visiems italam burbuliukus mėtom ir atidarinėjom pasąmonę, susijungę su kosmosu jie. Dabar visi supuola tą visą seitmą, etierinį ir dvi visus tos dragius, viską per mėsmalę. Ir dedam visus tuos kamulius, ir sprogdinam, ir velniai, ir reptai, drakonai, viskas lėkia juodą skylę. Ir sprogdinam, dabar šturmuojam italų politiką, ir šitą fašizmą, ir šitą visą mentalitį nusirpiam. Šitą viską nesąmonę tokią irgi nusirbė. Nepagarba žmoniai ir tautai. Tai koks Babilono bokštas ten toje vietoje, kur ta Roma tiesiog. Žinot, ką matau, ne tą dabar. Nu, pabaig, atsiprašau. Ne, sakyk, aš dabar aš manau. Matau tokį, kaip tas... Tarkim, nupilinėjai ten kokius makaronus ar ką nors įdedai tą keurą bliūdą, ar ne, ir suskilėjom, kur būna. Sėtelį, nu ta, aha, duršlikė. Nu. Tai vat matau jį padėtą virš Italijos ir vat kai nori žmogus susijungti su savo pasąmonė, nu su savo šaltiniu, ar ne, gal net labiau sakyčiau nuo jų šaltinių, kai eina informacija pas juos, tada pasidaro va tas sietelis ir tas jų šaltinio, kaip pasakyti, informacinis kanalas. Informacijas susiaurėja labai stipriai, nepatenka visa informacija. Siūlelis pasidaro. O virš to sietelio matau storą, o paskui žiūriu pas juos suplonėjai. Gerai, kas tą sietelį laiko? Kas laiko tą sietelį? Reptai, čia tarabalino jį.
pritaisė. Nu, parodom visom būtybėm, parodom visiem italam, parodom visom kosminiam būtybėm. Ir dabar visi vienu metu bendrom jėgom sutvarko tą setelį su visais replis ir juodą skylę. Ir atsidaro viskas susijungimas su kosmosu. Jo kažkokias čia statybos ant viršaus daro dabar ant mūsų sluoksnių. Tai tą lopo, tai tą lopo, kažkokį skydą čia papildomą jaučiu, jie čia stato. Mm-hmm. Vat vienu ir lėkštės, kitur va sieteliai. Mhm. Gerai, tada katapultuojamės į Lietuvėlę. Nu, dabar pasižiūrim, pakilam tarp tos pasienio, vat būtent, kur yra Lenkijos pasienis ir Baltarusijos pasienis ir Lietuva. Kokios ten situacijos merginos darom? Davai, einam, šviečiam, skanuojam, kas ten dedas, kokie judesiai. 3, 2, 1. Nerimas, man eina ties Vilniaus ten tą zoną. Toksai laukimo tokia energija, toks sustabarėjimas ir laukimas eina. Bet šiuo metu, vat, pavyzdžiui, tie pasieniečiai ir pasieniai ten, pasienis, kur vyksta tas visas smurtavimas, visas šitas vat, tų emigrantų. Dabar ką labiausiai spaudžia Lenkija, ne? Mhm. O Lenkai laikosi atidžiai, gerai laikosi, jie nesiruošia pasitraukti, nusileisti? Ne, Lenkai tai nepasitrauks, nežinau, labai kiek gerai. Čia jėgo, ne, jie taip labai stipriai. Labai gerai. Toks mūras stovi, matau, aišku, jos labai stipriai ten spaudžia. Europos Sąjunga? Jeigu įlauž, tai reiškia, Lenkam pritrūko tiesiog jėgų, vienetų žmonių pritrūko, ne dėl to, kad jie pasidavė. Paudžia čia dabar, čia tokia makalinė jaučiu prie tos Lenkijos, čia dabar daug labai interesų, čia dabar prasidės visokios nesąmonės. Mhm. Nu tai gerai, mergaitės, logiškai pagalvojus, jūs man pasakykit, kaip šitoj vietoje ant pasienio atsidūrė visi tie visi juodžiai, visi tie visi migrantai. Man gyja eina čia. Tai yra. Magijos gyja man čia įleista. Magija? Mhm, suirutė tokia man. Gerai, kas ją valdo, kas ją organizuoja, iš kur eina šitą magiją, 3, 2, 1. Einam pagal siūlą tą visą ir identifikuojam, kurioje vietoje magijos. Nu, Vatikano čia paleista tokia gyja, tiesiog yra nusiųsta. Gerai, anuliuojam visą šitą brūdą, visą šitą magijos ritualą, anuliuojam, kas yra susijęs su pasieniu, susprogdinam, druidai ateina, išišam magiją, paleidžiam visus entity, visas būtybės, visus aktus, visus paktus, 3, 2, 1 ir didelius atominius mūsų suspaustus spindulius metam į tą pasienį. Dabar padarom taip, kad Briuselis nebeturi jokios išeities, susirenka, atskrenda patys su tais helikopteriais, susirenka šitos visus imigrantus ir vėl išsiunčia į jų šalis. Kodėl neišskraidina jų šalis? Ko jie čia nori? Kur jie nori čia eiti ir bėgti? Nežinotės iš čia, kad būtų toks planas. Taigi jos reikia priimti, taigi jos namuose blogai. Mums irgi labai blogai, taip kad čia... Mums irgi nieko gero, jai būtent. Mums irgi lockdownus dera, mums irgi ansnukis deda, taip kad pas mus irgi labai blogai. Lygiai tokia pat situacija, kaip ir pas juos, taip kad čia viskas. Mm-hmm. Pas mus jau rojus nebėra, rojus dingo, nežinosi, tegu tenai. Mm-hmm. Kas dar laiko tos... Man Lenkija eina, kad ypatingai skiriasi dabar jos vibracijos kaip šalies, nuogai aplink ją juosiančių šalių. Va. Ir tas, kaip ir žmonės, žinai, kai susitinka, buvo prabūdė ir neprabūdė, ir toks gaunas kontrastas, ir čia dabar ta sistema, žinau, kaunas jau už išlikimą, tiesiog, nes Lenkija yra, jie dar nėra, bet jie ateity gali būti kaip tokia vėliava, supranti, laisvė. Vedlis laisvės. Pavyzdys ir tokia jėga ir susivienimas eina toksai karingumas. Nes Lenka, vat, viduje, širdyje tokia ugnis užkaitų, žinai, kaip ir tą filmą su tuo narsioji širdis, aš tokiau net matau. Atrodo, žmonės toja energetiškai ir palaiko tą sieną ir mintim ir kuo tik gali, žodžiu, jie ten dabar atlaikys jau labai viskas. Labai gerai, labai gerai. Jau jie atgal negrįžt dabar, aš matau, kad viskas jau šiandien. Tu pažiūrėk, kas ėmė įvyko, pažiūrėk tas vyras, kuris į Niurnbergo teismą padavė.
Pažiūrėk, jie nusėmė maskės, Seime. Nusėmė maskės, visi. Nu, jos paskui išprašė. Jo, jau lenkam taip visi, žinokit. Labai gerai. Viskas, vienu žodžiu, Briuselis pridėjo į kelnes, nebegali smaugti Lenkijos, nebesugeba smaugti. O kodėl lietuviai nesugeba pasimokyti iš Lenkų? Bijo, jie kažkaip už tos Lenkijos susigūžė, mes tokie mažiukai, mes šitai ten jau. Nu, taip, mes mažiukai, bet pažiūrėk, kas pas mūsų Seime sėdi gulbės, nu, ir liberastai. Nu, tai ką tu nu su gulbėm čia dabar kovoti? Briuselis. Psichiškai, psichologiškai nestabilis, nu ką tu čia gali daryti dabar su tokiu Seimu, nu. Gerai, nu tai tą pasienį pabombarduojam, gerai, pabombarduojam ir tegu ten visi viduriuo šitie imigrantai. Tegu tenai būna, jau čia jau taip ir jau. Jie patys parsidavė, jiems buvo sumokėta už tai, kad čia atskristų ir čia darytų visą šitą šou. Čia yra šou, merginos, čia yra politinis šou. Lygiai taip pat, kai buvo, kai siena nugriuvo tenai Amerikoje ir visi iš Urugvajus, iš Paragvajus visi varė dideliom masėm į Ameriką. Čia lygiai tas pats šou, mėlėjai. Tai arba kai Trumpas laimėjo rinkimus irgi ten užsiundė. Va, užsiundė šiuo. Lygiai tas pats, žodžiu, nukrypdėmė ir, žodžiu, išvers kaltę kažko. Kaip mūsų prezidentas laikosi? Kokios energijos aplink prezidentą pat? Tikrinam 301. Matau labai rimtas susimastas. Bet man jis gražiai atrodo kaip sveikatos būklė. Labai gerai. Duodam daug boosterių, pabūstinam į imuninę sistemą, jo pagerinam. Astralinių kūną pažiūrim, nėra jokių kėslų, kažkokių dar magijos burtų daroma ant jų. Identifikuojam jo eterinį lauką ir žiūrim, ar niekas jo nekenkia. Nu, prieš prašau didžiulę. Jo, jis pats tai taip. Aišku, nu, sakyk. Nu, jo, jis toks aukštose atrodo vibracijose, kad kažkaip jo, nu, gal ir kažkas kažką kursto, bet nelabai paima jį dabar. Šaunuolis. Siena yra kaip tokia, kaip sparnai man atsivertė šviesos. Aš jaučiu, kad čia kalbės žmonės pradeda jau prie jo į kažkokie. Labai gerai, apsauga darosi. Jaučiu tą juodumą, tai juos spaudžia, bet jis taip, žinai, laiko tą frontą. Nes šviesų žmonės laiko jo apsaugą. Taip. Su savo mintim, su savo intencijom, mes norim padėti prezidentui, mes norim, kad jis išsilaikytų, kad jis atstovėtų šitą mūšį. Mes apsaugą darom. Nu, tai labai gerai, vadinasi, energetiškai puikiai veikia apsauga, mes apsaugą jam darom. Nu, nuostabu. O dabar tas referendumas, kaip vyksta, kokia dabar ta situacija su to referendumu priverstiniu, ten ekstra tipo? Nu, daug šnekėjimo girdžiu. Kažkokie ten lyderiai yra. Bet nepavyks Seimą, nepadarytų atstatydinti Seimą čia dabar. Kitus perinkti. Nežinau, ar nepavyks, nes... Turi daug pagalbos, kad pavyktų. Iš kur ta pagalba eina? Matau, kad ir gerai kažkaip ir reklamuoja labai gerai ir finansai ten kažkokie ateina. Spaudimas, Skvernelio man gal išlindo tas nukis patenkintas. Tai. Nu, tai dabar jis įgauna kažkokį pastiprinimą energetinį ir finansišką. Tas referendumo tie, kur renka tos parašus, jam padeda. Anuliuojam visą šitą jo maitinimą, vienu žodžiu, energetinį, kad čia kažką laimėtų tą Skvernelį. Tik jis vėl nori subrauti atgal į lipti, ne? Į puodą. Taip. Kas šitą visą planą planuoja? Pagal ką čia eina šitas planuoti? O galiu, aš nežinau, bet man kažkaip iški lenda moteriška ranka, bet gan jauna ranka. Tvarkinga atrodo, bet vat lenda ranka kažkokia moteriška, kad kaip paklausė, kas padeda. Bet aš O tai ne kažkokia moteris, kur tipo nori į prezidentą pakeisti, kažkokia moteris nori dabar. Kažkokia moteris stumia vietoj prezidento. Ar nepažįstu. Aš ir nepažįstu, bet aš girdėjau. Aš ir nepažįstu, bet matau moters ranką kažkokią jauną. Aha. Nu tai jie Briuselis sodina, jie Briuselis tada stuma. Taip. Taip?
Anuliuojam šitą visą, anuliuojam šitą visą išmislą, anuliuojam šitą probability, kad nepavyktų, visio stumam metam, energetiškai uždarom didelį, kad jie nelystų čia. Jų visus tos kėslus irgi anuliuojam. 3, 2, 1. Labai gerai. Nu ir seimą sprogdinam, kiek įmanoma, gerai, kad jų visi šitie kėslai, vagimas nuo tautos, apgavystė tautos, manipulėcija tautos, nelegal šitas vytas seimas, gerai, sprogmenis didelis darom dabar. Darom šiaip sprogmenis. Tos piramidės, kur yra prie seimo, jos, man atrodo, įtaka daro šalyse, nes kai kalbėjom apie Lenkiją, man pasirodė tą piramidę su akim. Tai jinai man tokia mažytė, jinai buvo, vat Lietuva, jinai man jau dėl dičkė matosi. O kodėl, nuo ko čia priklauso, kas palaiko energetiškai tą didelę piramidę? Iš kur eina palaikymas tos didelės piramidės manipulentės? Iš kur eina energetika? 3-2-1? Vat nuo tautų čia labai priklauso, kaip patys žmonės jie pildo ir nepildo. Da, matai? Čia jau gerai. Grinai nuo tautos priklauso šitas piramidės. Tai dabar vadinas, žiūrėkit, vat, Lenkai su savo tyra širdim, su visa šita energija intencija ir taip toliau, jie sugeba tą piramidę nužeminti. Vadinas, jie sugeba manipulėse, kurie atina iš Briuselio, nukalti. Suprantat, ką reiškia? Vat su mintim, su intencija. Taip. Jie sugeba prislopinti šitą manipulėciją piramidės. O kodėl pas lietuvius užaugo piramidė? Gerai tada. Dabar žiūrėkit. Tada pasižiūrim, pavyzdžiui, piramidę, kaip ir atrodo, pavyzdžiui, Austrijoje piramidė šitą prie Seimo. Nu yra, jinai savo laisvę turi. Bet kokia didumą, pagal didumą, tu dabar figūros didumą analizuok. Pagal dydį. Šiaip Lietuvoje, tai man jinai labai didelė. Nu, va, dabar tai. Austrijoje jinai man kiek mažesnė yra. Bet ne tokia maža. Labai didelė. Bet ne tokia maža, kaip Polonijoje, kaip Lenkijoje. Jo. Ten tai iš viso delno dėk. Va, matai. Gerai, tada Ispanijoje pažiūrim, kokią piramidę prie Seimo. Vien greit nesugaudavo šitos informacijos, tai greit negaliu suvaidinti. Gerai, neskubėk, aš... po to dabar 3, 2, 1, neskubėk, identifikuok Ispaniją ir taigi, piramidė. Reikia dar paieškoti jūs, kad ten kiek maža. Va, va, matai. Gerai, tada dabar žiūrėkit, dabar analizuojam, kur yra problema, kodėl Lietuvoj piramidė. Dabar suprantat, kas yra piramidė? Piramidė susiję su Babilonija ir su magija. Suprantat, mergaitės, dabar kur mes atėjom? Nu va. Dabar kas šitą piramidę pumpuoja? Negana žmonijos ir tautos mentalitėtas ir ta visa pasąmonė bendra, kas dar pumpuoja šitą piramidę per magiją? Analizuojam, kas patiekia negatyvę energiją tai piramidį išlaikyti ir būti tokiai dideliai. 3, 2, 1. Iš kur eina? Ne Vatikano? Gal yra Vatikano, bet iš apačios man kažkaip eina visas maitinimas piramidį. Gerai, per tunelius, o ne per tos... tunelinis tais tokais, ne? Šiaip žmonės priešina kažkaip tai piramidė Lietuvoje, aš nesuprantu, kodėl. Gerai, tada analizuojam, kodėl, kas yra padaryta su lietuvių tauta, kad jinai nereaguoja tą piramidę ir jie nesupranta, kad prispausti, jinai tokia didelė, kad jie prispausti. Žinot, kaip prie stiklo prispaudžia žmonės ir vaizdas. Supratau, ai, va, įsta, aha, supratau. Tai gerai, kas tada mus taip energetiškai spaudžia, mergaitės? Ką mums padarė su mūsų mentalitėtų, su mūsų Lietuvos tauta? Kokia čia manipulėcija? Kokia čia rituala? Ką čia mums padarė? Aha. Pirmas toks atėjo, tai kažkoks staigus buvo iškelimas tos piramidės, kažkoks įveikis. Bet mes nespėjom net susigaudyti, kaip jinai staigiai iškilo. Toks netikėtumas buvo. Gerai, kada čia taip įvyko? Plius minus regresuok atgal į tą įvykį. 3, 2, 1, 7, 9, 3, gal man toks skaičius ateina. 1, 7, 9, 3, o.
Čia labai jau senai. Žmonės pastambu. Ir į visą degradą nulindo Lietuvės tuta. Man ir kažkaip iš pradžioje, kad iš, to, iš tų pačių pradmenų to tokio kažkokio tai vargo, to kažkokio kai... Skurtas vargas, paskui alkoholizmas dasitėjo. Taip, taip, čia iš labai senai. Anuliuojam dabar šitą gerai veiksmą, mergaitės, anuliuojam šitų metų veiksmą. Bet kokius kontraktus pasirašytus, bet kokias magijos paktus pasirašytus, anuliuojam ir nutraukiam maitinimą nuo tos piramidės ir išlaisinam lietuvių tautą iš va šito magiškų, va tokių burtų, va šitų visų nesąmonių, intencijų ir energijų. Trys, su visais druidais, prašom pagalbos, du, vienas. Nutraukim visą šitą šitą. Kas vyksta? Man tai taip susitraukė, sudžiūvo tik tai, suglebo. Fine. Gal sakyčiau, kažkas buvo įkalinta iš sielų vidui pas ją toks man. Gerai, identifikuok tas sielas. Ar yra tų sielų? Buvo. A, kiek jų čia yra? Nu, apie 200 jau gal. Tai gerai, atidarom portalus ir palydėm, burbuliukus duodam ir tas sielas palydėm į portalus. Apgauti, čia buvo apgautos jau irgi sielas. Na, tai aišku, nu, tai aišku. O taip, gerai, gerai, tada paleidžiam į portalus, jos visus 3, 2, 1, visi ten eina, viskas, išvalom šitą visą energetiką tenai, prapurtom, dabar su tuo suspaustu spinduliu. Ar dabar lygmuo, vat, pasikelia šiek tiek Lietuvos lygmuo, tas energetinis lygmuo, ar keliasi nuo spaudimų, nuo visokių tironijų, nuo genocidų ir tik toliau? Pirmiausia, tai, kaip piramidė išėjo, nusileido tarsi mūsų žemės paviršius vietoj tos piramidės, nes nu iškėlė, taip vaizdas atrodo. Nu ir dabar atoslūgis atsitiko dabar čia. Pirmiausia, tai buvo, čia reikėjo išvalyti tą, kad kažkas jo pradėtų darytis, nes labai didelis užspaudimas buvo. Gal labai gerai, okei. Gerai. Dabar visiems burbuliukus dalinam, visiems Lietuvos gyventojams. Visi turi būti vieningi. Ta visą susiskaldymą, ką matai? Aš matau, kad reikia kažkaip tą tokį žvitrumą kažkaip užsukti visiems, aš nemoku paaiškinti tokį tą nubiškį. Žvitrumą, žvitrumą, o ne patikėti kiekvienu žodžiu, ką jie čia mums ryšta duoti. Jo, kažkaip gal druidus prašyti, kad užsuktų tokį kaip tą uraganą, tokį, nežinau, kažkokį tokį biškį sukrėtimą reikia. Gerai, prašom druidų ekstra tokios energizizingo tokio šoto. Vienas žodžiu, kad duotų, kad biški pakrėstų, sukrėstų, ryšto, drąsos ir nu mes esam inteligentiškos būtybės Lietuvoje, ypatingai intelektas, viskas, kodėl taip mūsų uždusino, suprantat? Tai va, duoda tie druidai tada, skosos tokios, va tokio, elektros tokios, elektros šoka, 301. Visiems prasideda atsiverti budrumas. Dabar kas yra susijęs su makarončiuku ir pažiūrim, ar dabar virš Lietuvos kažką purškia kokį virusą. Dabar kažkaip šiuo metu apstoja, nes kažkaip tai vat labai niekas nebegauna tų teigiamų testų dabar būtent. Ha. Kaip suprast. Aha, va čia yra įdomus dalykas. Ten niekart apie televizorių šneka, tai savo šneka, o iš tikrųjų tai neduoda dabar niekam. Kaip neduoda, vadinasi, nėra teigiamų testų, kad tipo yra koronkė? Mažintas skaičius, jos mažintas skaičius. Tai čia kažkoks kitas čia yra pogingas, kitas žingsnis, kažkur kažką jie nori pakreipti į kitą pusę, kažką. Taip, nenori, kad žmonės persirgtų, nori, kad vakcinuotus, toks ir žingsnis. Mm-hmm.
Mergaitės, pažiūrėkit, aš kažkokioj oloj sėdžiu, aš nesuprantu, kas čia dabar darosi. Gerai. Traukiame dydą dabar. Pažiūrėkit, kur kažkokia. Kažkokia, nu, nesuprantu, kur aš atsidūriau. Na, bandau suvaldinti tavo olą. Aha, kas tave ten atitempė, kodėl kanjonus įlindai? Nu, tai aš Lietuvoj buvau, dabar kanjonas atsidūriau, nežinau, kodėl. Aha, 3-2-1, išeinam iš tų kanjonų, katapultuojasi iš tenai, 3-2-1, duodi didelį sprogimą aplink savęs, niekas čia tavęs neįtraukinėja, niekas tavęs nelaiko. Na, nutraukė nuo mūsų ją, grinai nuskraidimo kitur. Nu, čia dabar, aha, apsaugas užsideda dar kartą stipresnį. Vieną kupolą tokią apsaugą pasidarom. Vieną. Gerai, vieną bendrą kupolą užsidedam. Gerai, tai vadinasi, jie nori dabar čia jau pasakyti, atsit, kad ne, ne kad prasirktų žmonės, bet kad toliau injektintųsi, ne? Taip, būtent. Nesąmonu čia visiškai, nes tai injektuoti čia jau viskas jiems šakas blogai. Duotam žmonėms daug informacijos. Tos testus gi padarys ant darbo, ne, Lietuvoje, nu, turėtų padaryti. Mokami. Mokamos, tai gal nuėmė dabar, kad greičiau vakcinuotųsi, žinai. Taip, čia spaudžiu. Negautų pozityvų. Ten, žodžiu, dabar jo nėra dabar tų pozityvių labai, žodžiu, labai retai kam pasitaiko atsit, nu, tai dėl to. Tai jie meluoja, čia, čia visas yra melas, jie net netikrina tų testų. Suprantat, nu. Siauba filmas, čia yra afera. Nu, tai dabar žino tos visus laboratorijas. Prašaudykim laboratorijas dar kartą. Su spinduliais. Prašaudykim tą melą, melą, tą melą. Iš kur tas melas lenda? Kur to melo šaknis? Kur tos apgaulės šaknis yra Lietuvoje? Nu, blogai, nu. Kur yra viskas sprogdinam. 3-2-1. Visi yra papirkti ir visiems pasakyta, pavyzdžiui, pasakyta rašyti. Nu. Skaičių, nors yra toks skaičius pasakyti, rašyti tokį skaičių, pavyzdžiui. Pas tokį statistiką, aha. Vieni kitiems meluot priversi yra. Žiūri, akis meluoja, visi žino teisybę, bet visi vieni kitiems meluoja. Tai kaip arsidavėliai kokie, kaip jie taip arsiduoda, aš nesprantu. Aš nesprantu, arba šitie žmonės, vat šitie visi gydytojai ir laborantai, visi ir tie, vat, kurio aukštus postus užima. Jūs nesuprantat, kokies dabar energijos pereina. Jūs nesuprantate, ką mes dabar einam. O jie nesupranta. Nesupranta, nesupranta, sakau, nesupranta. Čia dar gyvena jie trečioje dimensijoje. Vat pasikeis dabar, gaunasi tas perėjimas 23, 24, 5 metais. Ten visiškai kita sistema bus sugriuvusi ir politinė sistema visiškai, ir ta doktorinė, ir ta gydymo sistema įstaiga. Viskas keisis. Nu tai va tokie šiukšlės darydami. Nu išdavykai, išdavykai. Jie turi kontrolę per tos visus dalykus, kurie dabar grius, man taip juokingai pasirodė tai, dabar, kad va. Medicina, valdžia, mokslas, tai. Žmonės tiesiog nusisuks, nes pažiūrės ir tą mediciną, ir valdžia, ir mokslą kitur. Ir prarasit, jūs nesupranta, kad taip bus. Taip. Jie taps elgeto medita, aš tau sakau. Jie šiandien taip. Išduoda mus, kosminės būtybės. Bet jie nesupranta, ką jie pasirašo, kokį paktą. Jų sielos, kiek jie parduoda savo sielas ir pasąmonės. Jie atiduoda interferentam. Jie jiems, nu, tarnai, siaubo filmas. Siaubas. Man tai va toksai, kad... Sakyk, ne. Nu, va toks kontrastinis atsisveikinimas man dabar jau atrodo sakysi, kad va, kaip mes su jais nesusikalbam, mes su jais, nu, va, konfliktuojam, va, su šitokiais anesmenėm. Man, va, toks atsisveikinimas visiškai vyksta su jais. Įsiskirimas, tenai, visas kitas levelis. Jei kitą levelį patenka, Viktorija, taip, ką aš noriu sakyti, tyros širdis, šviesos kariai. Tyros širdis, kurie suprato, kas čia dedasi, jie visi kyla tuo leveliu į tą aukštesnę dimensiją. Išdavykai įsidavėlį, kurie dar gyvena pagal trečios dimensijos vibracijas visas, pavydo senos, egoizmas, kažkoks va, toks va, išduoti artimą tenai, va, dabar suskėpit, gaut pinigų dėl to, kad padaryt apgaut. Nu jūs nepakilsit į penktą dimensiją, viskas iš naros esat. Visio, jums šitą reinkarnaciją viskas susidrožėt patys. Aš tiesiai šviesiai sakau. Čia taip ir yra, pamatysi. Tu negali su brudna energetika, kad tu išdavėjai. Čia yra, nu, viduj, va, ta visa sąžinė, yra vibracija.
kad tu dabar pakilsi penktą lygiai, nes tu subadyk tiek tūkstančių žmonių su savo melu, nes tu įsikišai pinigui. Negali tu tenai pakilti, viskas, yra uždarytos durys, viskas, visau, dangtis uždėtas. Jie dar to nesupranta. Nu. Nei tie politikam, kurie sėdavinė, nei tie daktarai. Taip, taip, jie galvoja, kad čia viskas dar ties, ta sistema čia bus, visi laimingai savo prisikyšę. Špyga taukuota, taip, špyga taukuota, Ingrida, pamatysi. O ta glorija, iš tikrųjų ta glorija, bus tik glorija šviesiom sielom. Visio. Šitas brūdas nepatiks tenai. Čia brūdas jau eina iš sielos, iš vidaus. Nu, tu, nu, žinokit, aš nežinau. Nu, pinigai, aš suprantu, pinigai yra reikalingi. Nu, gyvenam tokioje sistemoje, kur tikrai reikia pinigų, kur reikia ir susimokėti, ir nupirkti, ir mokestis, ir tą. Nu, bet kad išduoti, parduoti, suluošinti sielas, sučipuoti, suvakcinuoti, sudirbti, dėl vat kažkokių ten ekstra 50 eurų ar 100 eurų, ten dar, nu, už vieną žmogų, pavyzdžiui, tenai sako, va, gausi 5 eurus, ne? Suskaipuosi 100 žmonių, vat, kiek gausi. Nu, paskaičiuokit matematiką, ne? Nu, gėda. Gydytojai, šeimos gydytojai ir mokyklų direktoriai netgi gauna įsivaizduokit tokią informaciją. Gėda. Gėda yra. Fui. Nu, bet jie pasigailės ateiti labai smarkiai. Nu, vienas žodžiu, sakau, jų reinkarnacija. Kaip įkalintinga, žinok, nes aš matau, kad jeigu jie pasipriešins sistemai, tai tada jau jie turi priimtą transformaciją, jau ten reiks keis darbą, viską supranti. Ir visgi yra priešinimas tam pokyčiui, žinai. Yra baimė, pastatytam baimės viskas. Nu, jie nepasiruošę buvo šitai transformacijai, daug kas nebuvo pasiruošę. Supranti, nei ten kažkokius santaupų tie gydytojai turi, nei ką, žinai. Nes yra atlygimai žemė, o dabar davė pinigų. Tragedija. Ir parsidavė iš karto. Iš vienos pusės jie žino, kad parsiduoda ir nieko gero. Tai tu žinai, kitos, kaip sielai. Tu žinai, kas gaunasi, yra sielai. O ką man daryt, aš girdžiu. O ką man daryt, žinai, tipo, kad reikia drąsos širdyje, kad tu pat išliptum. Aha, o ką mums daryt? Žinai, ir žudo. Tai visiems čia tas pas. Bet jeigu būsim visi vieningi ir nuversim iš karto tą sistemą visi vieningai. Garsiai kalbėti apie tokius. O ką mums daryt, nu? Susikipti su rankom ir visiems eiti ir paduoti į aukščiausią teismą. Kad aš gau pasiūlymą, man liepia tą daryti, man liepia tą daryti. Ir parodyti, atidaryti visas kortas, pažiūrėti, kokia čia yra mafija ir kas čia dedasi. Politiniu lygmeniu. Nu ir sudrošim visą šitą politiką iš karto. Pasodinsim neteisėtą tokį teismą, išmes iš karto. Visio. Ir į cipę, į kalėjimą. Ir tada ateina šviesų žmonės. Va ką daryt? Va tada jūs tokie daktarai, tokie išsiauklėjo žmonės. Einat į teismą, einat daryt tą. Suprantat, nu, politika, einat užsiemat kitais dalykais, vesti žmonės iš šviesą. Vat ką ir daryt, nu, ką daryt? Nes jeigu gydyti šviesiais metodais. Nu, mes taip nepasiltume, juk, nu, čia irgi kiekvienas žmogus atsakomybė, ką tu pasirinki. Nes, nu, tarkim, man pasiūlytų tokį dalyką. Nu, fakt, aš pažiūrėjau, nepriemu. Iš karto, nu, ne. Aš pažiūrėjau, kai žinai, kad tu lošini kitą žmogų, tai čia... Nu. Nu, labai ir... Gal savo šiltos šikinės atsiprašant, ar ne? Nu. Nu, tai aš kažkaip kitaip sugalvosiu, kaip pinigus išdirbti. Aš kažką kitą darysiu, kai supranti tą. Nu, bet atsiprašau, žinau, kad aš tokiu būdu jau savęs nepraturtinsiu. Aišku, prispaudžiu, taip, žmonės, bet... Dabar žiūrėkit, merginos, jie darbų neprarastų. Jeigu jie visi vieningai, visi daktarai, visi gydytojai, visi direktoriai, bendra, va, viena ligonė, antra ligonė, kita laboratorija, visi sueina į vieną vietą ir visi parašo va tą pareiškimą, kad jiems liepia taip elgtis į aukščiausią teismą, jiegi nepraras darbų. Kas juos išmes? Niekas neišmes. Taigi darbai liks. Čia sudėtinga situacija to, kad yra daug kas, nu žinai, viena grupelė bus tokiu, kita grupelė tokiu. Ir dėl to visi išdavykus. Bet čia sainai. Daug virusų. Per daug virusų. Ką sakai, Ingrida? Vėl sueina viskas informacija. Informacija. Informacijos, Ingrida. Kiti bijau. Ai, nesakys, aš niekur neįsiu, aš nieko nedarysiu, aš nesijungsiu čia prie jūsų. Galasi, kad nebūs. Nu, ir vėl ant baimės pastatyta prizmės. Nu, vadinas, taip jau turi būti. Vadinas, toks kelias mūsų. Nu, ką, toks jau kelias mūsų šviesos karių ir šviesti tik tai skleisti vat, informaciją, kad kuo daugiau burbuliukų, tai va dabar papilkit burbuliukus visom ligonėm, visom įstaigom, parodykit jiem va šitą filmą visą.
parodykit realybę, parodykit iš tikrųjų, kur eina žemė, parodykit, kaip keičiasi vibracijos, kaip keičiasi magnetinis laukas, jūs neišlygsit, supranta, čia vykstasi kaip išgrinimas, kaip auksas grininamas, va. Kad auksas išsigrinintų nuo kitų metalų ir jį reikia užkaitinti virš 1000 gradusų, ar ne? Ir tada tie kiti metalai automatiškai, vat sako, nu tavo tyra širdis nuo auksinė išgrininta, o kodėl? O kodėl palyginam su auksu? Nes kad auksą išpurifikuoti, reikia jį virti taip aukštai ant tokios didelės energijos aukštos. Tai vat ir čia, aukšta energija per žemės gaublį eina, nu vat tokie blogiečiai, nu neatsilaikis. Nu. Tu negali su va tokiom va dėmėm pakilti į aukštą vibraciją. Jie net nežino, ant ko jie eina dabar. Tai vat visiems duokit informacijos, kas vyksta ir kaip vyks. Neišsisuksit, mėlėjai, neišsisuksit nuo šito. Visi turės atsakyti už savo va šitą dalyką, genocidą, ką darot. Jūs prisidedat prie šitos sistemos. Jūsų rankos suteptos ant žmonių jie mykymų. Žino, Inga, kad viskas žino, ką aš jaučiu dabar, nes aš labai jaučiu jų baimę. Jaučiu, kad jie viduj tai žino, jie, kad viskas šis skęstantis laivas. Jie visi žino, bet kažkaip pat nu, darbiškai pratemsiu, gal atsiras. Jie visi jūs žino, kad čia. Jūs dabar su tą pratempimu suvaro, suskėpat visus vaikus, visą jų generaciją suluošinat, visi pasidaro debilai, visus pajungia prie per tuos visus G kažkokius, visus padaro robočiukus, nu ką jūs darot? Ir dar keičia RNR, keičia visą DNR. Jūs suprantat, ką jūs darot? Nu, yra tragedija. Į generacijas, kitas reinkarnacijas į priekį jūs luošinat žmonė, humanity. Čia yra baisus dalykas, ką jūs darot dėl savo subinės, atsiprašant. Fui, negaliu pakeisti. Noriu pasakyti, kad Italija rado kažkokią moterį gydytoją, kurią jau dabar tipo suėmė, ten kažkaip išsiaiškino, kuri vakcinuodavo žmonės. Ir nesuleisdavo kolų. Nesuleisdavo ir privatą su varėdai, įsivaizduojat kokie žmonės, faini. Kad, nu, nežudys žmonių. Nu, čia tokia pat, kaip buvo žydų, tas, žinai, tas ir tos visos tos ekstensijos per fašistus ir pakeisdavo pavardės, kad jo nežydiškas ir išvežė per sutraukinys, kad jų neištremtų, suprantat. Nu, buvo, va, tokių patriotų buvo. Tai va. Žiūrėkit, išmetė Ingrido. Alio. Nežinau, nematau aš dabar. Aha. Ingrido. Kažkaip iškrito, aha. Gerai, iškrito, jinai. Dabar žiūriu, paimsiu. Nu. Ingrida? Atjungia ją kažkaip, tai mergaitė. Aha. Tai va, mielosios, tai va taip, va taip ir yra, čia gėda, aš suprantat, ką aš noriu pasakyti, yra gėda. Tai va, dar kaip jūs, kokio jūs energiją pavargot? Štai ką, aš daug tokio silptoką, aš ten šiltmoką jau tuos. Išsivalykit, tai va, gerai, tai va, išsivalykit, gerai, aha. Išsivalykit vieną žodžią, pamėtikit kuo daugiau burbuliukų, va, šitos informacijos. Ir ta transformacija eina, čia netgi priklauso ne nuo mūsų netgi, ne nuo politikų, netgi ne nuo visko, čia priklauso nuo universo, čia iš viso visatoje dedasi transformacija. Supranta? Čia visatoje dedasi transformacija. O mes čia ar norėsim, ar nenorėsim, ar čia savo užpakalį saugosim, ar nesaugosim ir dar kitus žudysim. Viskas, nebėra šansų čia. Arba jūs dabar, kaip sakiau, aš visą laiką sakau, pasirinkit, kokią vėliavą įmat. Nu, jeigu vieną kartą paėmėt baltą vėliavą ir eina tik tai į šviesą, nu, negaliu būti išdavikas. Tai va. Mėtam burbuliukus, mergaitės, nu ką, pravalėm biškį Lietuvą, pravalėm ir čia aplinkui viską. Mėtat burbuliukus aplinkui. Paduodat kuo daugiau informacijos, atidarom kuo daugiau informacijos žmonėm, kad prieimas seitų. Tas skydas dar labai smarkiai tenai laiko viršui tą praėjimą, susijungimą su. Dar laiko, bet aš dabar pati leidau tokį vamstį, per kur leidau burbuliukus. Mhm. Gerai. Aš
šaltinių, kad tai... Gerai, kuo daugiau žmonių, kad būtų... Bet visiems patektų, nesvarbu, kad ir parsidavėliai, neparsidavėliai, bet... Taip, visiems, kaip tu pasielgsi, visada, žinai, yra laikas visada, supranti, už savo tos žygdarbis, nu, žinai, atsiskaityti ir padaryti, ir pasitaisyti, supranti. Mm. Visada yra visiems laiko. Jeigu tik tai nori, tai vat, kosminė būtybė pasitaisyti yra galima. Gerai, tada visiems tų burbuliukų. Skūdas, man atrodo, pašaltytas vienoje vietoje, kur tokio skilių pamačiau. Uh-huh. O tas... kurioje ta vietoje, ties kokia, tos, kokia vieta čia eina, pagal vat, geografiškai pažiūrės, kokia šalis? Virš Amerikos man labiausiai. O, nu liuks tada, kažkas o, darbuojasi. Kažkas kaip išdegintos. Uh-huh. Tai labai gerai. O tai kas čia šaudo tą skydą? Kokias būtybės darbuojasi? Kažkas šalto, kažkas. Gal į žemę daugiau eina, žinau. Per žemės, kas per žemės ašį, per tą prasme žemės vibraciją? Ne, čia kažkas iš mūsų žemės, ne iš viršaus. Ai, okay, iš vidaus, čia iš mūsų, kažkodėlą, energiją. Vadinas, mes ne vien, nu, tai puikiai, kuo daugiau, kad darbuotojus ir žmonių, kuo daugiau darbuotojus ir žmonių, labai puikiai tada. Nu, fainai. Nu ką, tęsiasi viskas, kuo daugiau žmonių, kad būtų išliktų rami, ramus, parvašyta visą suirūtę, kas čia dedasi. Nepasiduos šitom energijom, nes bus susukta daug negatyvių energijų, tai vat paleidžia burbuliukus informacinius. Gerai tada. Nu, susitvarkot savo kanalus, išsivalot, išsimetot.